Sveiki, čia Šaudimo iš lanko centras, mes vėl su jumis. Šiandien yra ta diena, kada mes baigėme mėnesį laiko trūkusį žaidimą mūsų Facebook socialinėme tinkle. Priešingai komentaruose paplitusiai nuomonį, tai nėra balandžio pirmosios pokštas. Šiandien mes vienam iš dalyvių pralošime šį puikų kokybišką Samyk Spikeman lanką. Visi įvykdę sąlygas konkursui atsidūrė ant šių lapų. Jūs galite juos pažvelgti, galbūt jums pavyks pamatyti savo vardą. Vienas iš šitų dalyvių, nusišypsojus fortūnai, gaus mūsų pažadėtą lanką, mūsų pažadėtą prizą. Išsiaiškinsim pačių tinkamiausių lankininkams būdų. Mes visus šios dalyvius kabinsime ant sienos ir lankas savininką išsirinks pats. Keliaujame į šaudyklą. Čia vyksta būsimų olimpinių čempionų, pasaulio čempionų treniruotė. Jie man padės sudėti visus dalyvius ant sienos. Taip, Einarai, tu būsi pirmasis, keliavim visi padės jam šešto taikinio vietoje prisek vardus. Visus dalyvius ant sienos, laikas pačiai svarbiausiai akimirkai. Lankas tai išsirinka savo būsimą savininką pats. Paprašysiu godos man padėti šiek tiek pavairuoti. Ir darysim aklą šūrį. Ir mes turim nugalėtoją. Einam pasižiūrėti. Visi einam kartu. Net ir čia šitoje salėje yra žmonių, kurie sudalyvavo šitam žaidime. Gali būti, kad vienas jų pateko. Taip, mes turim aišku nugalėtoją. Aš matau, kitoj pusėj kliuvo į kažkokiu vardu pažymėtą langelį. Mes apverčiam laimingą puslapį ir lanką laimėjo pakankamai aišku rezultatu Karolis Dailidėnas. Sveikinam Karolį, mes su juo susieksime artimiausiu metu, jam įteiksim šitą lanką, linkėjimai visiems sudalyvavusiam, bet nelaimėjusiam, konkursų dar bus, sėkite mūsų puslapį, sėkmės visiems, tai ne balandžio pirmosios pokštas, viso geriausio, gerų šūvių ir ate.